kateris yra, jis turi būti švelnus, minkštas. Svarbiausia, kad gal būtų produktai natūralūs, nešvieži ir va tai svarbiausia būtų. Ir mėsa gerai iškepta, sūris pasilydęs. Ir šviežios daržovės. Šitas tiek su pomidorais, su pomidorais, su tais tiksliausia. Skanus burgeris yra būtent toks, kokį dabar valgom. Šviežias. Jo, daug daržovių, gerai iškepta mėsa, paskrudintos bandelės, viskas ko reikia geram burgeriai. Apie 5 minutes iškepus jautieną dedame mėsę ant bandelės. Prieš tai dar pabarstome druskos ir pipirų mišinį. Jautieną kepame be jokių aliejų ar kitų priedų. Tai čia tikrai skaičiau skrandė mėsą. O tai ar nusibai, kad McDonald's organizuoja visą tai? Rimtai? O, rimtai! Nustebau!